Sveiki gyvi, su jumis sveikina Severianas iš surfnet.lt ir vandens upynė. Ir šiandieną mes pakalbėsime ne apie ką kitą, o apie surfskate. Atsakysiu į dažniausiai užduodamus klausimus, taip pat pridėsiu savo klausimus, kurie kilo man renkantis surfskate riedlentę ir pasidalinsiu savo patirtimi. Pirmas žingsnis buvo pats sunkiausias - milijonai peržiūrėtų video, kaip pasirinkti, į ką reikia atkreipti dėmesį, kokios kompanijos yra, begalė valandų praleista prie kompiuterio, prie interneto, skaitant, žiūrint ir pagaliau aš ryžausi pasidalinti savo patirtimi ir kaip aš vis dėlto nusprendžiau išsirinkti savo surfskate riedlentę. Antras dalykas, ką aš padariau po to, kai aš peržiūrėjau ir perskaičiau milijoną žodžių ir tūkstančius valandų video per YouTube ir kitus kanalus, aš atradau, kas turi surfskate riedlentės ir išbandžiau, kiek tik jų įmanoma išbandyti. Ir aš apsisprendžiau galutinai. Iš visų, kiek mano yra bandytų riedlenčių ir Lietuvoje, ir ne tik Lietuvoje, man labiausiai įstrigo jau kompanijos surfskate riedlentės dėl savo visų pirma dizaino, bet labiausiai man jos patiko dėl to, kaip jos važiuoja ir kaip jos manevruoja. O jeigu jūs dar nežinote, kas yra surfskate riedlentė, dėmesio jums atsakymą. Surfskate riedlentė yra riedlentė, kuri yra su paaukštinta pakaba ir žinoma su labai minkšta priekinė pakaba, kur ratukai gali išsisukti net 270 laipsnių. Wow! Jeigu jums kilo klausimas, kam reikalinga tokia riedlentė, dėmesio jums ir atsakymas. Into the black hole.
Šitos surskate riedlentės reikalingos simuliacijai, kad išmoktume geriau čiuožti banglentę. Kai nėra bangų, mes galime su jie treniruotis ant asfalto arba važinėjant ant rampų, imituojant tos pačius veiksmus. Antras dalykas, jūs taip pat galite mokytis su jie čiuožti su snieglente. Ir trečias dalykas, kam reikalinga šita surskate riedlentė, tai yra smagiai leisti laiką su draugais. Sekantis klausimas, kas jie gali naudotis. Jie gali naudotis ir vaikai, ir paaugliai, ir suaugę. Šitoms surskate riedlentėms amžiaus kriterijaus nėra. Kitas klausimas, kuris yra dažniausiai užduodamas, kaip taisyklingai išsirinkti surskate riedlentę, kad nereikėtų nusipirkus nusivilti, dėti skelbimus, pardavinėti ir vėl ieškoti naujos. Pagrindinis dalykas, į ką jūs turėtumėte atkreipti dėmesį, rinkdamėsi surskate riedlentę, tai tarpą tarp ratukų. Kuo mažesnis tarpas tarp ratukų, tuo yra manevringesnė surskate riedlentė. Kuo tarpas ilgesnis, tuo jinai labiau tinka kruizinti po miestą kaip su manevringu longboardu. Dar turite atkreipti dėmesį į tai, į pakabos minkštumą bei ratukų kietumą. Jeigu jūs esate ką tik tai pradėjęs domėtis ir ką tik tai pradėjęs važinėti surskate riedlentę arba galvojate pradėti, aš jums rekomenduoju pakabą, kuri yra priekyje truputėlį kietesnė, tai yra standesnė sprandžina įdėta. O jeigu jūs jau esate pasiruošę mokintis triukus arba esate užkietėjęs surferis ir norite pagilinti savo žinias, mokantis įvairius posūkius, rekomenduojame pakabą su minkštesnėmis sprandžinomis, nes pakaba bus minkštesnė. Kitas klausimas, kokie yra panašumai ir skirtumai su paprasta riedlente. Panašumai su paprasta riedlentė yra tai, kad riedlentės visos turi lentą. Antras panašumas, kad visos riedlentės turi 4 ratus ir 2 pakabas. Skirtumai. Skirtumas numeris 1, tai kad pakaba yra paaukštinta ir didesni ratukai. Skirtumas numeris 2, priekinė pakaba yra labai minkšta ir sukiojasi į visas pusės, tam, kad galim būtų padaryti kardinalius posūkius. O jeigu jūs vis dar nežinote, kaip išsirinkti savo surskate riedlentę, aš jums rekomenduoju, susisiekite su surfland.lt parduotuvę, jūs galėsite atvykti ir vietoje išbandyti surskate riedlentės, kurios yra prekyboje, ir galbūt tai jums padės apsispręsti ir įsigyti savo pirmąją surskate riedlentę. Tikiuosi, jums atsakiau visus klausimus ir jeigu liko nesakytų klausimų, parašykite juos komentaruose, o jeigu šis video jums padėjo išsirinkti surskate riedlentę, tai man yra labai džiugu, parašykite, kokią išsirinkote ir mes susitiksime aikštelėje arba ant asfalto, kur galėsime pasidalinti savo patirtimi, kokius triukus mokame. Sekantis video bus apie tai, kaip reikia pradėti važinėti su surskate riedlente.